Mama žadina dukrelę, kelkis kiskalė, plauk pizdelė, smirda visas kambarys, smarvės sklinda pro duris, jau užuodęs mūsų šuo krito vietoj kaip akmuo, jau ir aš jaučiuos blogai taip, kad pizda plaukiai greit, o paskui įkalk į vyną ir varyk iki kaimyno, jis tave išpizd smagiai, patikėk, žinau gerai. Po pisimo grįžk namučio, nes babytė nori alučio. Geria vakar seną kurvą, šiandien jai džiovina burną, skauda pizda jai ir galva, užsilenkęs dar seną tarką. Na tai jau grįžai dukružė, ar gerai kaimynas krušė. Bibi turi jis galingą ir mergickų jam nestinga, o dabar bėk pas senelę, be pachmielo mirti gali, štai sudėjau į kuprinę žolę šprotus ir degtinę, va dabar ir alaus dvi bonkės, jeigu prasidėtų lomkės, pizdink tu pas ją greičiau, kol žolės nesurūkiau, užsidėk į šią kepurę, kurva bled, raudon kepurė, nu davai, nu aš pistis. Atvažiavo jau maniškis, jobaris jisai puikus, pisa per visus galus, štai jau raudon kepuraitę sau linksmai mišką traukia, spardo grybus, renka uogas, ant šiknos sau spaudo uogas, kartais pasikasų klyną, bledės vabalai kankina, šitaip eidama mišku susitiko su vilku, šalia tako jis gulėjo ir sau Bibi glamonėjo. Buvo jau senai nepisęs ir dėl to visai pamišęs, tad užuodęs pizės kvapą, užkaukė jisai kaip sabaka, stryktelėjo greit iš krūmų, nes norėjo malonumų, nuo raudon kepurė, tuo iš baimės susitraukė, myštelėjo net įstringus ir stovėjo jis sustingus, bet ją vilkas nuramino, reikia man tik tavo klyno, einam pasipysim greit ir gali toliau savai tais išgirdus, kur viukštė, sako, na gerai vilkiukšti, pisk mane tik tai greičiau, nes babytė laukia jau, tuoj tik stringus nusimausiu ir suknelę pasikelsiu, o tada jau tu vaksuok tik į veidą nekvepuok, smirda, blėtau iš burnos, nuo supūvusios mėsos, nu ir krūšis, jie pradėjo taip, kad miškas neskambėjo, susirinko daug žvėrių, pasimokyti iš jų, vilkas baigė jai ant papų, užsirūkė ir pasakė, gera blėdė, tu skylutę turi, gali dirbti net prostitutę, nu okei, varau namo, nes nusikaliau kaip šuo ir nuėjau takeliu apsimetęs durneliu, vilkas į namus net ėjo, pas senelę atskubėjo, jis įsiveržė į trobą ir pararijo seną bobą, aišku, dar prieš tai atpiso ir jos skarą užsirišo, ėmė laukti tada mergaitės, kurvos raudon kepuraitės, štai jau ir jinai atėjo ir prie durų rėkt pradėjo, leiskit į vidų seną karvę, aš užuodžiu tavo smarvę, atnešiau žolės suktinę, alų šprotus ir degtinę, gausi atsipagiriuot, nebereikės tavo aimanuot, vilkas pakeitė balselį, sako, eik į vidų kalės, pirk iš kojos į duris, jos iškart atsidarys. Štai jau ir viduj mergaitė su raudona kepuraitė atsisėdo, užsirūkė, žvelgė piktai babutę ir paklausė tada, huli, blė, tokia stora, taigi aš nes čia vaikelį, vilkas plonina balselį, pripisęs kažkas mane, kai namo ėjau girta, na, o ko plaukais apžėlus, kaip sabaka susivėlus, kad per žiemą šalt netektų, jei vidrug malkų neužtektų, bet medžiotojų būrys štai virto pro duris, prisigėrė jas amanės ir atvarė išpisenę, sako jiems raudon kepurė, gal jūs proto blėd neturi, cena jau, to jau gimdys, na, o jie dar mat ją pis, jei medžiotojai atsako, nepis proto mums sabaka, gal sirūkiai žolės, kad nebematai žvėries, o tada jie puolė vilką ir prapjovė vargšui pilvą, senė ir tenai ištraukė, apiplovė ir patraukė, na ir priankė prasidėjo, net visa giria skambėjo, raudon kepuraitė, kurva, piso, jie visi į burną, kaip norėjo, taip ir darė, net per šikną ją pavarė, šnapsas liejosi laisvai,